Labą dieną, žiūrovai, sveiki atvykę į Penumbra Black Flagui 13 epizodą. Aš ten pažiūrėjau internete, tai pažiūrėjau internete, kad mums reikia nuėti į kennels. Bet problema yra tame, kad aš nežinau, kur yra tas kennels. Ai, ten. O dar tie monstrai čia kažkur vaikštiniai. Eik tu šit vienas ten. Jung šviesą. Tu šitas gaidys pareina. Oi, negerai labai. Kennel yra. Už tų durų. Kudus. Ne. Tikriausiai apsisauks. O, pareina čia. Yes, nepamatė. Ei, gaidį. Aš čia. Yra kennel, yra ten. A, dar į duris. Examination room. Chemical laboratory, chemical. Ne. Čia gal. Tas gaidys pareina. Kennel yra čia kažkur, tai nežinau dar kur. Ne čia. Dar vienas, eik tu šikt. Kita pusė yra kennel. O jis ten vaikšto. Bėgam. Bėg. Kur tas kennel sušiktas? Kennel. Kur tu? Tas net nepareina. Kennel. Čia. Tai gal čia. Neperšu. Ai, čia yra kennel. Aišku. Tada reiškia čia. Aš galvoju, kad mes pro čia atėjom, tai aš nuėjome čia. Bet ne, pasakau, čia geras kelias. Gerai, toliau nieko nebežinau, ką bereikia daryti. Žinoti, tas tiek, kad mums tiek patekti kennel. Dabar mes čia patekome. Ir toliau aš nieko nebežinau. Tikriausiai čia monstrų nebus, nes man jie labai nepatinka. Kai aš čia šviesą paliko. Taigi paskau, aš turiu mokyti už elektrą. Atradinti. Čia šuo gyvenu. Kai aš čia per gasai. Kodėl štai to šuns būda? Ei, bet visas gerai. Čia man tais vaidenas jau balsu to šunį. Geriausia nelysime vėl tas šunės balsu. Paėgų čia šimtui kažkur šuo vaikštiniai. Na vis tiek šunės geriau negu tie monstrai. Galėtume eiti čia. Tamsa, ar ne? Tuščia. Dabar. Tai yra kaip tu mane mėgsi. Užkastas. Giliose vietose. Tu vadinsi mintis. Tai. Tai yra kas mane padaro tokį liūdį. Nes visą laiką gadinam durų kodus, mygtukos, žmonių, apendicitus ir tai atsitiko, kad akis mirtyje mažai padaryti viską. Dingo. Dabar tai esi tu ir aš mūsų sugadintose atostogose. Tu nemanai, kad aš galiu to padaryti, Margarita? Ne? Tai gal išeina lokiščio. Kas čia? Ai, čia šiuose. Nagi, tai sunkiau geriau, bet taip ir damiau. Tik. Ir... Kas čia daro tos balsus? Atrodo, kažkas ten vaikštinės sienas. Nemokat būt protinga ten eiti. Kokas. O gal eime? Aišku, kad eime. Kas čia per garsas?
Eik tu šikt. Pasirodo, mūsų žmogus genijus, jis žinojo, kad čia negalime eiti, kaip jis tai suprato, aš pats nežinau. Gerai, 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 neįsiu. Neįsiu, man pačiam tam vaisu buvo eiti. Galima apsisukti, bet per savo žaidimus aš niekada neatsisukinėjau atgal. Na, nebent labai retai. Ką mes čia dar galim surasti, mėkėniam? Išgriaužiu sieną. O, kraujas. Slepėt kažką nuo manęs. Krauja. Ir rankas krūvant. O kai iš čia? Gražus koridorius, ne? Kažkai šūdai čia padėti, kas galėtų valyti, jis nesąmonės. O kas žudė šunis? Man patinka šunis, bet aš jų nežudyčiau. Gail tu šunų. Ai, manau, ten tie zombiai jau suvalgė. Kodėl dreba tokia čia įeinu? Šunelė, šunelė, Nežinau, kad kviečia šunis, matau, šilgdami. Nieko čia nėra. Visiškai nieko. O, šuo! Šuo, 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 šuo. Kas čia? Kur jis dingo? Kur jis dingo? Šunie! Šunie! Čia taigi šuns pėdus. Kodėl čia šis dingo? O kas čia? Ir čia. Šis durius. Kažkas vertinga ten už. Kaip man patinka, kai ta pusė durius daromas. Vakinis kambarys, jis gerai. Tačiau kai kas jau galvau. Su tomis durimis viskas yra gerai dėl monstrų. Jie galite atbėgti tiesiai jas. O ką aš čia padariau? Nieko čia iš viso nėra. O. Aha, daug šūdų skaity, kad nori. Kažkam čia įkandu, mačiau pabaigoje. Ir kas dabar įvyko? Šins pėdus čia, nu kaip man čia reikia taip. Kas dar du balsus? Turi kažkas vaikštinėjai sienas. Tai ką dabar daryt? Eik tu šikt. Eik tu šikt. Eik tu šikt. O, kai ką sugalvam. Išlygit iš tų sienų. Kažkai narkomanai. Nesąmonė, kažką ten reikia daryti. Ir negaliu šviesos išjungti. Ir vėl. Taip ir vėl, tai kaip čia reikia dabar praeiti? Kas daro tos garsus? O, tai tai jis. Paimam. Štai jungiam. Tai tas jau nebelėkite. Viskas aišku. Jau aš neįtais ten, kur yra šviesu. Ten, kur tamsu norėjau pasakyti. O kaip man reikia visur padaryti tamsu. Nesigalvoju, kad jums taip reikia padaryti. Tuo ar mes čia visas gerai, bet tik kitą pusę norint nueiti. Ten ir... Ten stovės monstras tas.
nebežinau, ką mums padaryt dabar. O štai tave, tai. Eik tu šį kaip išsigando. Ar galime čia vėl? Negaliu. Na, savo, ten netgi nieko nebuvo. Aš apsusigau pažiūrėti, ten niekas. Ką dabar čia reikia daryti? Mes galim jungti arba vienoje pusėje šviesą, arba kitoje, o abiejose negalim. Kai aš per nesąmonį. Ką dabar daryti? Jeigu išjungi, čia tam supasidaro. Ir aš pačiai eit nebegaliu, tai kažkai nesąmonį. Kaip čia reikia praeit? Kaip praeit šiandien? Kažką dar. Štai galiu įjungti. Bet... Dėl to nieko gero čia nebūna. Štai paėm dabar vėl tą vietą, būkit pasiruošę. Nieko šį nesugalvoju, ką dabar daryti. Nieko čia yra. O tavo taip mums reikėtų nusinešti čia šviesos. Ir kai aš jį išjungsiu... Koks čia kvapas, šūdų kažkoks. Čia. Sako, ai, atrodo kaip gyvūnas, bet nėra nuogų žmonių. Čia jį taip pat negalim. Tai šis nieko nėra, bet čia pasibaigo to gyvūno. Dėmes, žymės. Nieko negaliu sugadinti. O jiems turim taip? Ne. Ką mums tai artefaktai? Nesam, čia yra. Na, dabar ten aišku atsirado šiesa ir eit galima. Nežinau, viskas, užteks šitam epizodui. Nieko aš čia nesugalvoju. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo kitoje serijoje.